Labas vakaras visiems, su jumis Alliance tobulėjimo ekosistema ir šį vakarą mes turime transliaciją pavadinimu Trys pinigų taisyklės. Kalbėsime apie finansus, apie pinigus, laukiame jūsų klausimų, būkite aktyvus, pasidalinkit transliaciją, uždėkit kažkokią emociją, tai padeda pasiekti daugiau žmonių. Taip, tai šį vakarą pasidalinsime pasiūlymu, išlikite iki galo, transliacijos metu visada būna kažkoks ypatingas pasiūlymas, tad aktyviausi ir tie, kurie seka, domisi daugiausiai, gauna ir daugiausiai naudos. Todėl stebėkit, žiūrėkit, komentaruose prikabinkit draugus. Tikrai bus verta ir naudinga. Finansai visą laiką yra opi tema, ypač dabar įvairios infliacijos, krizės, visi kiti dalykai, tai labai svarbu sužinoti, kaip naudotis tais pinigais, kaip padaryti, kad jų būtų daugiau. Tai apie visą tai pakalbėsim šį vakarą. Prie mūsų prisijungs saviugdos ir verslo treneris Evgenijus Černyš. Ir galėsime pradėti diskusiją. Na, o jeigu įsijungiate mus tik tai dabar arba matote pirmą kartą, tai prieš jūs yra Alliance, mes esame vienintelė didžiausia tokio tipo savigdos bendruomenė, kuri išgrynina žmogaus asmeninės savybės ir duoda visus įrankius žmogaus asmeniniam augimui ir tobulėjimui. Tai tuos įrankius apima įvairių susitikimai, paskaitos, mokymai, atsakymai jūsų klausimus, bendruomenių susitikimai ir dar daug visokių gerų ir įdomių dalykų. Taip, tai matau komentaruose jau sveikinaties. Labas Regina, labas Viktorai, sveika Ilona, malonu jūs matyti. Pasidalinkit transliaciją, padėkim pamatyti mus jūsų draugams, tiesiog, kad pasiekiamumas būtų didesnė. Gerai. Taigi, netrukus mūsų prisijungs ir Alliance įkūrėjas, savigdos ir verslų treneris Evgenijus Černyš. Jis taip pat yra sukūręs ne vieną kursą, modulį verslo, labas Evgenijau, verslo, kaip uždirbti daugiau pinigų kursus, tai tikrai daug žinių yra atidavęs Lietuvai ir pasaulį. Na, o šiandien galite užduoti savo klausimą jam tiesiog čia. Tai pasinaudokite tą progą. Labas, Evgenijau. Labas, Astio. Labai gerai mane pristatėjai. Taip. Nesumažinai, padidinai. Tai jo, iš tikrųjų pas mus, kiek pas mus ir narių iš Alliance ekosistemos ir mokinių, tai, na, aišku, tai dauguma emigrantų, bet, žinot, emigrantai, tai ne tai, kad kažkokie jie ten išvykė, pabėgė, bet tiesiog žmonės iš įvairių šalių, kaip bebūtų, jau apsigyvenę ten ir šeimos, ir vaikai, ir darbai, ir viskas jau ten galvosi įėjo. Tai pas mus, aš neprikoks skaičius, ten buvo šalių 28 ar kažkas, ne, tokio iš, kur tik nebuvo, ir iš Australijos buvo, ir įvairių, tai iš tikrųjų po pasaulį. Taip, taip. Gerai, tai nuo manęs trumpas įvadas, ne, kažkiek gal tiemos, jeigu yra, pas mus tas trys pinigų taisyklės, šitai, aišku, toks marketingas, akivaizdu, bet žinios pas mus tikros. Tarp kitko, parašykite, draugai, man visada įdomu, kiek čia saviškių, kas kokius nors mokymus susijusiu su pinigais uždarbiu, bet kokius. Pas mus Alliance mokinosi, tai parašykite aš, bus įdomu pažiūrėti. Ir Astio, aš turbūt važiuoju. Na, jeigu ką, tu žinau, kad turim klausimų ten atsiunti, draugai, ačiū jums, tai aš tokį įvadą, tada klausimai, tada tos trys taisyklės, sakykime, tokias pasakysiu, kurias galėsit panaudoti. Ok? Tinka gerai, toks. Nu, viskas laisvai formą, aš turiu dar kažkur tik 40 minučių, tai vat galim taip. Nu, pirmiausia, įvadas, jo, matau, kad jungitės, tai sveiki, sveiki, trys pinigų taisyklės, šeina apie pinigus, uždarbį, verslą, pajamas, finansus, tai jūsų klausimai laukiame čia. Tai užduokite. Įvadas nuo manęs bus toks, tikrai aš turiu tą pasakyti, kad nu, iš dalies
nėra jokių paslapčių. Tam kontekste, kad mes neturim pinigų arba mums kažkas nesiseka. Tik dėl to, kad, nu, kad yra paslaptys. Bet čia tik iš dalies. Iš tikrųjų taip, reikia turėti žinių. Reikia turėti žinių. Ačiū visiems, kas parašė. Reikia turėti žinių, kaip tai daroma. Keista, ne, kad mes nesimokinom, pavyzdžiui, dviejų svarbiausių dalykų, ne, nu, trijų iš tikrųjų svarbiausių, nu, šis, kas yra, nieko nėra svarbiau, tai yra santykių, finansijų ir sveikatos. Mes nesimokinom. Nu, gerai, sveikatą, sakykime, mes turime mediciną, maistą turi tikrinti visos tos maisto tarnybos, ne, ok, sveikatą mus gydo gydytojai, nu, ok, bet santykiai ir pinigai, tai dėl ko mes, nu, taip išeina, mes gyvenam. Realizuojam save, uždirbam, kad išgyventi, kad suteikti savo ir savo artimiems, nu, tam, taškai, to gyvenimą, kurį mes norim gyventi. Ir santykis irgi taip pat duoda mums finansus, nes ar mes mokame bendrauti, komunikuoti, supraskyti žmonės, sugebę su jais pasiekti bendrų tikslų. Kas yra santykiai ir šeimoje, ir plačiaja prasme. Labai keista, ne? Ir vat, vas mus tai pasisekė, man, iš mano pusės pasisekė, aliansimoje, kad mes vat, užpildom tą spragą. Pasakojama, mano didžiulė patirtis gyvenime leidžia sukurti sisteminius mokymus apie finansus, uždarbį ir ten nuo A iki Z. Tai tiesiog vat, gali pasidalinti nuorodą, galite pažiūrėti temas, pavyzdžiui, verslo BC. Pažiūrėti. Ten ne tik tai, kas verslininkai, ne, nu, kad versle, bet pasiskaityti gali įdėti tą nuorodą. Jis pas mane kaba, aš galiu įdėti. Pažiūrėkit, kokias ten temos, viskas gyvai. Čia jums ne pedagogika ar universitetas iš knygutės. Čia yra gyvai su gyvai žmonėmis. 17 verslų, ateina į pamoką, pasako problemas, duodų sprendimus, per po 5 pamokų ateina, sako, kad pavyko, sako, kad veikia, kaip tu sakai, tai padeda, keletą startolių, keletą naujų idėjų ir taip toliau. Ir žmonės nuolatos rašo, nes jinai visai rašė moteris, kuri irgi praėjo kaip uždirbti daugiau. Sako, atidarau valymo įmonę, jau uždirbau ten 900 eurų, taip toliau. Nesakau, kad čia vien dėl manęs. Ja, bet mes pasijūkime, jis sako, aš viską žinau, sako, aš suprantu. Dabar beliko tik padaryti. Taigi, baigiant įvadą, ne, kad iš tikrųjų yra žinių, kurios padės kiekvienam žmogui, nu, pasiekti didesnių finansinių rezultatų. Labai prašau netikėti jokių greitų uždarbių, jokių sėkmingą investiciją, padaryti X5, kad kažkokia tai yra trendas ar tema, tai niekada neveikia. Ir tie vienas ant milijardo variantų, tokių kaip sukūrė Facebook ar sukūrė kažkas kažkokį vienaragį, tai yra vienas iš milijardų, tai yra mažesnė tikimybė negu laimėti loterijai. Tiesiog aš remiuosi statistiką. Ja, labai fainai pašnekėti ir čia duoti jums patarimus, kad jeigu jūs melsitės, kada pateka saulė ir ten, nežinau, kviesitės pinigų dievą, tai pas jūs taiga pradės plūsti ten pinigai. Nepradės. Tiesiog, nu, tai čia labai statistika, tarp kitko, va tas jau ta bus įdomu, aš už vakar išgirdau statistiką realiai. Žinai, Forexas yra, nu, kur prekyba, lalala, reiškia, ir kaip nekeista, ne, vidutinė suma, nu, yra statistika, ne, nes tai yra, nu, gerai, Forexas, pavadimą neminėsim, kad neužblokuotų laivą. Ne Forexas, bet supratot, ką aš turiu minį. Čia ne Forexai vyksta. O panašiose ten prekybos biržose, popieriais, kom tik norite. Ir yra statistika, kokia vidutinė suma žmogus investuoja į tokias vat, struktūras. Ten ne eurais, bet 15 tūkstančių eurų. O koks, o kiek maždaug uždirba tie žmonės, kurie, pavyzdžiui, ten mokina tradinti ir taip toliau. 15 tūkstančių eurų. Tai reiškia, vieni atsineša, o kiti pasiima tos pinigus. Visas biznis tame yra. Man, nu, tiesiog tai statistika. Tai yra, nu, aš iš protingų žmonių girdėjau, kurie, nu, labai. Girdėjau žmogaus, kuris yra 18 vietoje Europoje pagal kaip investuotojas. Tarp kitko, Leonardo DiCaprio 30 vietoje. Ne Europos, pasaulio. Pasaulio kaip investuotojas į startuolius. Tai Leonardo DiCaprio 30 vietoj. Ten yra šimtukas. Nu, protingi žmonės, ne, kurie todėl supranta, todėl reikia suprasti realybę. Siekite realybės. Tai yra žinios, yra realybė. Jūs sužinot turit. Ir vat aš kiek pabandysiu danešti.
ir net kažkas gal atrodys kaip nors ten, kad ten kokios finansinės lubos, nematomos tos, aš net vis tiek tai sugebu pagrysti, kaip tai veikia, nes tame yra nematoma. Jo, kaip mes nenorime netekti savo aplinkos, todėl bijome didesnių pajamų. Nes su didesniom pajamom mes tapsim jiems, mūsų aplinkai, nepatogus, nes mes galėsime leisti savo daugiau geresnės kelionės, geresnės mašinas, geresnius restoranus, tos norėsime, jie negalės. Tai yra du variantai. Arba mes įsiskirsim ir iškosim naujų draugų, arba mes ribosime savo galimybės. Čia ne psichologija, čia yra tiesiog realus faktas, su kuriuo susiduria. Ir tai įtakoja mūsų ir sprendimus ir viską kitą. Ok, tai einam dabar. Supratot, ne, kad yra žinios, kad nėra paslapčių, yra tik žinios, kurias reikia sužinoti ir reikia būtinai tokias žinias, kurias gali pritaikyti realybėje čia ar dabar. Tai yra supranti. Iškart supranti. Jo? Ir tai idealu, aš sėkiu visada statistinių duomenų. Statistinių. Ta, ką pasako ir sapolė, aplamai, mūsų visą tą socmediją, tai ne statistinės duomenės, tai yra patogiai pateikti kažkokie, net faktai kažkokie, jo, kurie, malonu parduot kažką, ką pardavinėja. Todėl aš niekada nesileidžiau į kurti trumpus mokymus, net ten kažkokius 3 valandų ar dar ką nors, niekada nesu, pataręs auksinę taisyklę kažkokią dar, ne. Tai yra darbas, pakeis savo mąstymą, mąstymas pasikeičia veiksmai, pasikeičia rezultatai. Nėra kito kelio. Draugai, bet, žiūrėkit, sužinojat. Realybė. Dabar galit kažką su ja daryti. Tęsiu, einam, jeigu pas tave klausimų nėra ar kažką į tiemą, tai tada einam prie klausimų. Taip, tai pirmenybė klausimam bus iš komentarų, todėl prašom užduokit, naudokitės puikia galimybė išgirsti vertingas žinias. Tai va, truputėlį užsiminė apie tą mąstymą ir Regina klausė, kodėl nėra energijos pasiekti finansinę laisvę? Vėlgi, ne, abstraktus klausimas. O noris atsakyti kažkaip konkrečiau. Ne, bet aišku, jūs neparašysi savo biografiją, patirtį, amžių, darbą, esamas finansinės pasiekimus prieš 10 metų, prieš 5, prieš 3 ir kokie planai, kad galim būtų nesuformuluoti tokį iškesnį atsakymą. Bet klausimas užduotas. Žiūrėkit, labai gerai pasakėt, nesuprantate, ne, kad mes turime energiją, tai yra norime kažką veikti. Norime. Yra noras, nėra noro. Nėra noro, nėra energijos, yra noras, yra energijos. Suprantat, nebūna, kad turiu energijos, bet nieko nenoriu. Tai reiškia, aš nekupę, ne vaiką, mažiuką, kuris laksto ir galvoju, ką čia, ir taip pas yra, jis nori patirties, jis nori supras, pažinti šį pasaulį, ir taip pas yra tikslas, tik jis nėra sąmoningas, arba taip nustatytas sąmoningai. Tai žiūrėkit, koks dalykas. Mes reikia suprasti save, ne, kaip keista, žiūrėkit, apie pinigus noris išnekėti, ne, o kalbėsiu, žiūrėkit, apie fiziologiją, apie genetiką. Bet tai yra tiesa. Tiesa tokia, kad žmogus, jo tikslas išgyventi. Nebūt laimingu. Būt laimingu tai yra mes, kaip jau susitvarkom išgyvenimą, sekantis mūsų poreikis, Maslow piramidė, nors aš nesutinku visai su ją, bet jinai puikiai tokiam pirmam žingsniui į suvokimą iš visko, kodėl mes pradėjom norėti kitų dalykų. Reiškia, išgyvenimas sutvarkytas, o noris į laimės. Dabar, jeigu iš jūsų visą atimt, Regina, nelinkiu to, anuliuojam, bet viską atimt, pas jūs atsiras energijos finansiniam dalykam greit. Vėl pasiekti tą lygį, kurią mes būsite vėl, laiminga, saugi, ne? Ir jūsų protas sakys, o kodėl aš negaliu daugiau? Kodėl aš nenoriu daugiau? Tuo, kad poreikį uždaryti, jūs visiškai normali, suaugusi normali moteris, nes koks gali būti normalus žmogus, siekiantis, uždirbti 100 milijardų. Tai nėra normalus žmogus. Jisai tiesiog toks susiformavo, crazy, ir jisai dvaro kažkur tai ir daro. Tai yra nenormalu. Labai keistai, kaip irgi patikinė, atsieit, va, tai jeigu kažkoks ten, išradėjęs, kažkoks, va, čia tai žmogus, autoritėtas, lyderis, jis yra nenormalus, tai yra, jis daugiau nukrypęs nuo, sakykime, tokio,
nuo žmogaus, tokio, sakykime, nu, imkiu statistinį kažkokį žmogų, kuris turi per suformuotą savo patirtis įvairias, ne, jūs, pavyzdžiui, Elonas Maskas, kokios jo patirtis, ne, kokie santykiai su tėvais, su mama, ne, nusivizduokite, ne, kaip jį tai formavo ir suformavo tą, ką mes turim. Todėl reikia žiūrėti ne į tai kažkokius tai žmonės, nes tai yra dažniausia žmonės, kurie, nu, iš tikrųjų, ten, neturintis empatijos, neturintis baimę, turintis labai labai didelių nukrypių nuo normalų žmogaus, kaip aš sakau, hybridai. Aš irgi save priskiriu prie, nu, ne, irgi taip pat. Nu, kažkoks mutantas, kuris, vat, iškrenta iš konteksto normalių žmonių. Taip yra. Dabar galima tokiu tapti. Nu, galima bet ko tapti, bet reikės labai valios, disciplinos ir keisti savo įgūdžius. Metai po metų pasikeisti tokį vat, kažkokį tai kitokį žmogų. Todėl pas jūs poreikiai uždaryti, dažniausia tai būna pas žmonės, jie uždaryti, esam sotus, viskas ok, jaučiamės laimingi viso savo organizmų, ne psichiškai, genetiškai, kaip tik norit, esam. Bet protas nėra mūsų, matant visokius gražius dalykus, gražų gyvenimą, gražias istorijas, sako, kodėl aš negaliu tiek pat. Gi man būtų smagiau, jeigu būtų daugiau pinigų ten, aš investuočiau nekilnojimą, nieko nedaryčiau. Nu, kaip eiti prieš save? Ir ar reikia? Va čia klausimas. Ir jūs dabar turite dabar žinias, kurias dabar jūs suspręsite, kaip jas panaudosite. Arba susitaikysit, kas nėra blogai ar kažkaip čia žeminančiai, tiesiog sakai, ok, taip ir bus, taip yra. Arba formuosite ir keisite save. Tai yra įmanoma. Pokytis tai nėra traumuojantis pokytis. Ne. Ne, ne, ne. Todėl sakau, mokymai tik tiestiniai. Kodėl? Reikia identifikuoti save. Ne, nu, sakykime, imam ten, vat, yra testas, ne, savigdos ABC. Specialistas, organizatorius, nu, specialistas, profesionalas, organizatorius, verslininkas, kuriejas išradėjas. Kurie mes priskiriam save psichotipui. Ką reiškia? Nu, a, mane gyvenimas, aplinka, tėvai, mokykla, rajonas, kiemas, darbai, nesvarbu kas. Tiesiog suformavo, kad aš, vat, man tai geriausia gaunas, mano tėlė talentai. Tai yra, man tai lengviau gaunas. Tame aš turiu energijos, tai yra, darau tai geriau negu kiti. Ir tom skiriuosi nuo kitų. Ir toliau mes konstruojame daugybę apie save faktorių sužinom. Per patirtį, praeitį. Nereikia važiuoti į Tibetą. Ten nieko jūs nesužinosite apie save, ką jūs sužinosite. Jo? Jūs per, tiesiog analizuojant su gerų profesionalių, mentorių, mokytojų, nu, kuris supranta, kas tai yra, jūs žiūrit ir pamatot, kokia jūs asmenybė. Ir dabar galvojate, ok, tai čia aš, ir kur aš geriausia galiu pritaikyti savo įgūdžius save, kur aš būsiu laimingiausia, susijęs su finansais. Čia liečia ir gyvenama vieta, ir, nu, finansai, darbas, santykiai, kokiam žmogui aš tinku geriausia, su kuriuo aš komunikuosiu gerai. Plus, suprantat šitus, kad jūs skiriatės, jums lengviau su kitais kitus priimti. Suprantat, jeigi ne aš, jeigi ne aš, jo, ir aš ne jie. Ir vat mes su tokia zoologijos sode, sako, gyvenam, ne, kur visi skirtingų rūšių žmonės, ne, gyvūnai viduje, skirtingi išorė, likta vienoda, panašiai. Ir tada jūs suprantate, kaip jūs judėsite per savo gyvenimą. Todėl, kad pradžia visada būna čia. Visi sako, velnio, koks aš, koks skirtumas. Duokit man kažką, aš egegei, ohoho, nieko nebus. Nieko nebus. Suprantat, tai, nu, vat pavyzdys yra toks vienas, yra nuo nulio, sąžiningas, absoliučiai verslininkas, jo įmonė nuo nulio sukūrė ir ten dabar 30 milijardų gal vertė, ten 4 tūkstančiai parduotuvių ir taip toliau, ir 18 metų jie kūrė. Ir sako, 18 metų aš neturėjau ne vieno savaitgalio pusryčio su savo šeima. Jūs galvojate, čia normalu? Nu, tiesiog, nu, jis toks susiformavęs toks žmogus, jį taip motyvavo, norėjo, to siekia, kad jam nebuvo svarbu taip. Jam buvo svarbiau kitur. Suprantat? Jis taip buvo laimingesnis. Suprantat? Tai dabar, suprantat, kaip gali būti? Įvairiai. Ir dabar, vat, pavyzdžiui, aš, ten, jūs norėtumėt to. Tikėtina, čia nėra ne vienas žmogaus, jeigu nebent jam ten 18 metų, sakys, jo, bet ne šeimos nėra, bet jeigu jūs turi šeimą vaikus, ir suprantat to visą vertę, jūs sakysi, ne, ne, man reikia jokių ten pinigų, jeigu aš ten 20 metų su jais nesidėsiu, nepasryčiausiu, ar ten nepetausiu, arba negalėsiu ten su vaikais bendrauti. O yra tokių, kuriem ne problema. Ir tai tampa milijardieriai.
Nes jie yra nenormalūs, nu tokie, va, sakykime. Čia pavyzdys, kad jūs palygintumėt. Tokių tapti sudėtinga. Sudėtinga. Pasikeisti kitą neįmanoma. Galima save identifikuoti ir pritaikyti. Aš nemačiau žmonių, kurie pasikeitė. Aš mačiau žmonių, kurie priėmė save maksimaliai ir panaudojo save maksimaliai. Va tokiu aš žinau. O kurie save pakeitė, nežinau. Tai todėl sakau, tas pokytis, sąmoningumas, čia yra gilimasis į save ir hu. Tai va, nu čia taip išplėčiau, bet norėjusi atsakyti plačiau. Važiuojam toliau. Ačiū, Jevgenijau. Sekantis klausimas yra nuo Ilonos. Ilona klausia, ar įmanoma apžaisti infliaciją. Nu, tai jeigu jis koks nors kaip Michaelas Bury, kur įgranda panižainė, išversk, Astio, pažiūrėkit filmą. Tai galite apžaisti, ką tik norit. Ir infliaciją, ir kritimą, ir kaip čia lietuviškai, ir meškų rinką, ir bulių rinką, tai yra kritimus, pagal, nu, galit. Taip, aišku. Bet paprastas žmogus yra sudėtinga. Tai va, tai čia aš neku kritimas. Jeigu infliacija tame kontekste, kad uždirbti daugiau negu infliacija, tai čia iš vis tikimybė visų verslininkų, ne, kiekvienais metais daryti X2 savo verslę. Na, tai todėl čia jau kitokie dalykai, čia plačiai reikia pasakoti. Aš tą pasakoju, palauk, įdėjau šitą norą, da, įdėjau, jo. Tai paskaitykit, kiek ten tiemų. Tai kiti užduoda klausimus, o aš turiu verslą 10 metų ir jis, aš dirbu, stengiuosi, ko taip, jeigu infliacija 20% metus, kiek reikia tą aukti, kad tu pajustum kažką. Kiek reikia aukti. Ok, važiuom toliau. Gerai, tiesioginė mentorių klausimų nematau. Pažiūrėkime, ką parašė mums žmonės, kurie registravosi į transliaciją. Tai vienas iš klausimų yra toksai. Kas lemia žmogaus sėkmę? Nu, žiūrėkite, žmogus, labai yra geras, aš to suformuluosiu, prisiminsiu. Labai čia daug galėčiau pasakoti, jeigu turėčiau laiko, kokias 5 valandas, galėtume čia pakalbėti. Žmogus nežino, ko nori, jis nori tuo, ką skatina norėti jo aplinka. Ir jis tai laiko sėkmė. Nes jeigu tu esi negyvenamai saloj, to nereikia nieko. Mes ten, moteris nesidažytų, vyrai ten nežinau, nesportuotų. Jeigu tu esi vienas negyvenamai saloj, kokia, kas yra sėkmė? Tai reiškia, ta sėkmė, ne, jinai yra veidrodis. Tiesiog mes žiūrim išorę ir mes ją suvokiam. Ir čia vėlgi klausimas, ne, dabar, ar tai blogai? Ne, neblogai, bet jis turi sąmoningai suprasti, kad galbūt noras tos sėkmės įsivaizduojamos yra kenksmingas jum, yra nepasiekiamas ir jūs kaip tas ravenas į uždarius vartus, ar ten sifizo tas, kur akmuo įridena, tai yra jūs darote tai, kas yra neįmanoma pasiekti. Tiesiog tai yra, suprantat, utopija. Todėl, vat, suprantat, kaip yra dabar, jeigu kalbėti apie sėkmę, kaip pasisekė, pasisekė, ne? Vienam sekasi, kiti nesisekė, nes vis daugiau galima atsakyti va tokį klausimą, kuris nekonkretus. Ir čia ir sėkmė, ir pasiekimas, ir pasiekmės, visko daug. Tai jeigu žiūrėti, kaip pasisekė, nepasisekė, reikia pripažinti, kas man buvo, man asmeniškai buvo tokie, turbūt pirmas etapas, tai aš laikiau, galvoju, kad, nu, turi pasisekti. Nu, tiesiog, vat, pasisekti. Tai man nereikia keistis. Man nereikia įgūdžių, man nereikia aukto bulėti, man nereikia, nežinau, suprašyti pasaulį, ten, žinau, didinti savo sąmoningumą, aukti kaip asmenybė, nereikia. O kad man turi pasisekti? Todėl aš daug, 100 verslų daręs. Nu ir darysiu, bet turime, kad 100, tai yra, nu, tiesiog kosmosas, ne? Ir kodėl? Nes aš nelavinau save, kad aš galiu tapti super verslininku, kuris gali paimti ir iš bet kur užsidirbti.
aš galvoju, kad nereikia man susim nieko daryti, tiesiog man turi būti kažkas tokio ir ten viskas aukšta. Va čia buvo pas mane toks mąstymas, nu, visa aplinka tokia buvo mano. Po to, kai aš atėjau į dvasingumą, ezoteriką, sąmoningumą, aš praėjau tokį gan ilgą kelią, kur 100% atsakomybės. Ir aš bandžiau sukontroliuoti visiškai viską, kad viskas būtų mano rankose. Kontroliuoti ne per bausmę ar kažkas tokio, kad vers kažką daryti, bet turiu, kad aš turiu viską suprasti ir numatyti ateitį, nežinau, 10 metų į priekį. Jo, ir man labai padėjo knygos Nassim Talebo Juodoji gulbė ir antitrapumas, kuris yra profesorius ir ten milijonierius ir investuotojas ir nu, protingas labai žmogus, labai protingas. Paskaitykit, rekomenduoju. Paaiškinu, kad nėra, pasaulis yra chaosas. Jis nėra tvarka. Jis chaosas. Gamta idealu. Bet pats pasaulis, jis yra chaosinis. Gamtoje viskas ok. Bet mes gyvename ne gamtoje. Ir būtent jis tai pasako, kad priimant, pripažinant, kad tu gyveni chaose, tu gali išmokti gyventi ir pasiekti, ką nori. Ir aš dabar esu dabar su tokiu stadiju, kad aš suprantu, kad sėkmė egzistuoja, tai yra tam tikrų taškų, nu, sukritimas žvaigždžių toksai, kad tau, nu, kažkiek tai padės. Dabar aš priimu, kad yra sėkmė. Pas mane buvo koks iki kokių 30, ten 20-30 metų gal buvo, kad turi tik pasisekti, tarkim, viskas su manim gerai, su pasauliu tiesiog nesiseka. Po to kokį gal turbūt, nu, beveik 10 metų galvoju, kad viskas priklauso tik nuo manęs, traškis, jeigu kažkur kažkas ten, nu, dabar įvykė vat, praeitų metų, tai ta prasme. Tai ką, kiek reikia, kokiu reikia būti monstru žmogu, kad numatyti visą tai. Tai ne, 19 metų įvykiai, 22 metų įvykiai, nu, kaip? Tai va, ir man šitas, aišku, atvėrė, aš supratau, kad tai yra sėkmė, bet vėlgi, aš laikau taip, kad apie 10-15% yra sėkmės, viskas kita tavo asmenybė. Toliau. Ačiū, Evgenijau. Toliau Paulius klausė. Kas yra tvarus verslas? Nežinau. Aš manau, čia yra marketinginis šūkis kvailiams. Nu, visigi nori empatijos ten. Žiūrėkit, verslas tai yra biznis, kurio vienintelis tikslas generuoti pelną. Uždirbti pelną, nu, pelną. Viskas. Viskas tai yra sugalvota HR-u, personalo vadovų, darbuotojų ir taip toliau. Nu, čia žaidimai. Netikėkit jais. Kai jūs būsite Google, YouTube'o, Twitter lygio, galėsite ten su šunim leisti atėti darbuotojams, statyti teniso stalus, biliardo stalus ir ten dar kažką. Jūs tada galėsite leisti savo. Bet jeigu jūs iš pradžių dabar to norėsite, nieko nebus. Bet tokia realybė. Todėl tas tvarus verslas, nu, mesgi dabar Wikipedia, oi, ne Wikipedia, Google neiškosim, tvarus verslo apibrėžimas. Nu, nežaidžiam tokių dalykų. Važiuom toliau. Ok, Richardas klausė. Šiuo metu įvairi žiniasklaida rašo apie investavimą į trečios pakopos pensijos stabdymą. Ar tai iš tikrųjų pagrįsta, ar tai vėl eilinė manipuliacija? Stabdymą turiu, kad siūlo taip atsisakyti? Buvo tokių siūlymų, kad leisti žmonėms išeiti iš to privalomo, bet čia gal ne trečios pakopos. Nu, žiūrėkit, imam taip. Jokiai vyriausybei, jokiam bankam neapsimoka, tai yra, nėra naudinga, kad jūs išeitumėt iš to. Suprantat? Nes, nu, suprantat, jie, nu, jie dirba iš jūsų pinigų, uždirbinėja pinigus. Jūsgi suprantat, jeigu pavedimas Lietuvų, aš darau iš Lietuvų, iš lietuviško banką, lietuviško banką, arba net ten iš to pačio banką tą patį, ir jis atėna kitą dieną, 24 valandas, jie turi mano pinigus, prekiauti biržoj, skolinti kažkam. Aš įsivaizduoju, kad tai yra milijardai. Taigi čia grynas, nu, suprantat, ne? Aišku, kažkas sakys, nenori, nesinaudok to banko. Viskas ok. Aš suprantu, bet kad jūs suprastumėte. Taigi, todėl keista. Ir mane tai, aišku, nu, jeigu aš taip kaupčiau, gal, nežinau, aš tai tikrai ne, nebent ten, kad nors padarė automatiškai.
Nu, mane tai, aišku, neišgazintų, bet priverstų labai stipriai susimastyti, nes jeigu tos instancijos, o žiniasklaida yra, nu, supratot, kino žiniasklaida, vis dėlto jų nėra laisvos. Joks bankas neleistų parašyti jokio straipsnio ar vyriausybė, kuris nenaudingas, ne? Tai pagalvokit logiškai, jeigu jiems visiems ir vyriausybė ir bankam naudinga, ir jie sako, gal jūs išeikit. Tai suvizduokit, kokia rizika yra, to reiškia prarasti. Nu, pagalvokit logiškai. O kodėl tą padaro? Kodėl rūpinasi? Kada rūpinasi? Turi, kad jeigu ką mes jums sakėm. Nu, nusiplaut rankas. Ir viskas. Ir kur mes dar kokią įstatymą pakeitė, kad jeigu ką ten vyriausybė neatsako, ar dar kažką ir viskas. Tai banko atsakomybė, bankas kas? Uždarė padalinį filialo, bankrotas ir viskas. Nėra pinigų. Paklausit, ką daryti? Nu, tai investuokit į tokius, kaip, nežinau, austriški, šveicariški, pažiūrėjom, bankui 200 metų. Jūsų pinigai nueina į nekilnojamo turto pirkimą ir jo nuomą. Tai kodėl nepadaryt to? Mes europiečiai, mūsų pasas, aš įmyliu, nes gali visur keliauti ir taip toliau. Nu, tai dieve man, nors šitas pasiekimas yra mūsų tėviniai. Nu, tai tiesiog investuokite tenai, kur, nu, yra didesnė tikimybė. Suprantat? Sakau, žiūrėkit. Ai, dabar tai kaip pasakyti, čia ne finansinis patarimas, ne, tai, nu, bet kokio naglumo reikia. Aš verkiu už jo. Arba, nu, čia aš tik nuomonę pasakiu. Aš ne psichologas pasisakysiu. Aš ne bankingas, bet tu pasakėjai, kas čia per šis vyrai ir žmonės, kas jiem yra. Tu pasakėjai, tai atsakyk už žodžius. Taip, aišku, kad tavo nuomonė. Bet tokias... Nu, jis pagalvok, kokiam pasaulyje mes feikiniam gyvenam. Ir čia specialistai, diplomuoti, oficialus. Rimti. Važiuojam toliau. Kažkaip kitus apkalbinėjau, bliam. Gerai, Evgenijau. Vienas iš klausimų buvo mūsų klausimynė užduotų. Tai labai paprastas klausimas, bet atsakymas turbūt nebus toks paprastas. Kaip daugiau uždirbti? Nu, pirmiausia, atsakyti reikia, kodėl man to norisi. Tiesiog, kodėl norisi, nes mes grįšim prie užduoto klausimą, ne, kodėl nėra energijos ten siekti ten finansinės laisvės arba, nu, tai yra daugiau uždirbti. Tai vėlgi toks, ne, pirmiausia, tai jeigu man iškiltų klausimus, o kaip daugiau uždirbti, tai yra, aš jau nedarau, kad daugiau uždirbti. Nu? Tai dažniausiai būtų klausimas tikslesnis, darau tai, kaip ten daugiau uždirbti. O, aš tai galiu tada kažką pasakyti. Dabar tai abstraktu. Bet iš esmės, uždarbis yra tai. Žiūrėkit, pinigų kiekis, skaičius jūsų sąskaitoje yra to lygus jūsų naudai, kurią atnešė šiam pasaulyje. Jeigu jūs pastatėte 10 kotedžų, pas jūs bus milijonas. Nu, ne visas, bet suprantat, ne? Jeigu jūs kažką ten, nežinau, apkirpot 100 žmonių, pas jūs bus tiek. Jeigu jūs apkirpot 200 žmonių, pas jūs bus daugiau. Viskas. Tai yra, reiškia, ieškoti, kur jūs galite būti naudingas žmonėm. Tai yra klientam. Viskas. Taip ir uždirbame daugiau pinigų. Reiškia, ieškoti tai, ką aš galiu geriausia daryti, tai, ką man patinka daryti, tai, ką aš negaliu nedaryti ir, nu, ir daryti. Viskas. Turiu kirpyklą, atidaryk 100 kirpyklų. Turiu, nežinau, taksoju, paimk 10 mašinų, nu, dabar, aišku, Uberiai visokie, bet šiaip, suprantat. Nėra jokios paslapties. Nėra jokios paslapties. Toliau. Gerai, kol aš įkelsiu sekantį klausimą, matau, Rytis prirašė daug, klausė apie kokius bankus šveicariškus pasiūlytumėt, taip pat klausė rekomendacijos, ką pasirinkti, investicinį draudimą ar bankus. Tai finansinių patarimų mes nedalinam, nebent Evgenijau nori pasidalinti kažkas. Finansinių patarimų, ne, tai paprašiau, nu kodėl nepasakyt kažką tokio, nu tai įsirinkite top 10, ne, pavyzdžiui, seniausia kažkokia, tai, bet Šveicarija, nu banką tai nepasirinksi, nes tu moki pinigus už tai, kad tu laikai, tu negauni nieko iš banko, tu moki pinigus, kad tu laikai, tai yra, tu moki procentų už kad laikai pinigus, tai tau niekas neduoda už tai. O investicinis, nu, tai čia draudimus, nu kaip, tai čia reikia, nu, čiagi ne mano specializacija. Aš aktyvus žmogus, ne pasyvus. Pasyvus yra pasyvus, ne, investicijos, pasyvės, kur tu, jo, sakykime, pinigai tau dirba. Tai čia aš nieko nepasakysiu. Sakau, rinkitės top 10, top 15,
Ir viskas. Nu tai ką gali pasakyti? Ką kitai pasakys? O jeigu kažkoks profesionalas, nu tai jis gal panarplio sakys, va, numeris 7 bankas Šveicarijoje, jisai va geresnis, kodėl, va, todėl, todėl, yra palyginimo lentelė, nu įsirink tinkamiausiai. Nu, čia toks. Važiuom toliau. Neįdomus klausimas. Gerai, Vieniau. Kaip dirbti su vidiniais įsitikinimais, kurie riboja pinigų atitekėjimą? Pavyzdžiui, reikia dirbti sunkiai, kad uždirbti daug pinigų. Pinigai ant medžių neauga. Turtuoliai niekštai. Nu jo, bet žiūrėkit, nu man taip skamba yra, ne, kad nu, žmonės nori save išprievartauti. O jie nori išprievartauti. Nu žiūrėkite, nu, aišku, aš nenoriu čia nieko įžeis, ne, ašgi nežinau jūsų situacijų, ne, gal kažkas uždirba ten 600 eurų, ne, ir jį ten išgyvena, viską skaičiuoja iki cento, ne, ir bijo infliacijos, bijo kažkokių įvykių ir sako, nu ką, negali taip tęstis, jeigu kažkas, nes yra statistika, kad aš galvoju, kiek 60% žmonių, kurie dirba samdomą darbą, išgyvento tik 3 mėnesius. Nu, jeigu atlyginimo dabar hop ir neranda kitą darbą. Tai yra labai liūdna. Turiu jūsų klausimai įdomus, investicijos, bankai, jo, portfeliai, draudimas, gyvybės ir taip, nu, viskas ok, aš suprantu šitą. Todėl čia yra toks dalykas, ar pas jūs visiškai užsiblokavę. Tai yra, nu, jūs visiškai užsiblokavėt. Jo, visiškai nesuprantat ir nesusigaudot, kaip uždirbti daugiau, bent jau X2. Ne, X2 ne nuo 50-100 tūkstančių, ne, o ten nuo 500 tūkstančių, ir nuo 1002. Jeigu pas jūs visiškas ten kažkoks blokas, jūs visiškai nesivaizduojat, jo, tai pas jūs kaip bebūtų, jo, reikia dirbti su pasitikėjimu, tikrai taip, nes kodėl klausimas skamba taip, ne, kad, nu, skamba taip, kad, nu, tiesiog aš nežinau, ką daryti. Nu, įsitikinimai, tai čia tiesiog daug apie tai kažneka, ir aš taip pat, kad taip yra įdikta į galvą, kad viskas sunku, ir mes prisikūrėm su tokį didžiulį, didžiulį, nežinau, betono sieną, ir mes pro ją nematom galimybių. Net nedaleidžiam, kad ateitų. Mums pasiūlo, mes sakom, nesąmonė. Mums sako, žiūrėk, greit padarysim kažkokią tai dealą, kažkokią tai sandorį, ir uždirbsim po 1000. Ne, taip nebūna. Jo, tai mūsų įsitikinimai, toks mūsų mąstymas. Jo, bet vis tiek tą mąstymą, nu ką, į ką įkeisti, į kokį, kad visi sandoriai pavyks, ne, kad aš nuostabus fainas tikėsiu dabar ir kartosiu mantrą ryte, aš nuostabušas, nuostabus ir tada viskas bus gerai, ne, nebus, nebus, bet vis tiek yra pirmiausia, jo, reikia pradėti ką, ugdyti savo, nu, pasitikėjimą savimi pačiu, pirmiausia, toliau, pradėti daugiau svajoti ir statyti konkretesnius tikslus. Negali būti pa žmogų tikslą įveikti savo įsitikinimus, jis beprasmis. Jeigu jis sako, aš noriu padvigubinti savo uždarbį, ir tada sakytum, bet aš netikiu, įsitikinimas. Tai neįmanoma, įsitikinimas, infliacija, įsitikinimas, visi žmonės, nežinau, aferistai, įsitikinimas. Tai yra blogas įsitikinimas. Suprantat? Ir va tada galime dirbti. Tai taigi, ką? Pasitikėjimas savimi, jo, energija. Pasitikiu savimi energija. Jo, tikiu, kad galiu. Pasitikėjimas tikėti. Tikėti. Kai netiki, neįmanoma. Neįmanoma. Tu galvosi, kad tu sėdi toks, aš savim nepasitikiu, bet jeigu pasaulis mane įtikintų, taip kažkaip su manim atsitiktų, aš tą priimčiau. Tai ir neveikia. Turi būti, kaip vadinasi, proreaktyvus turi būti, ne? Proreaktyvus, tai yra nereaktyvus, kur kaip reflektuoja, o pats būt, ne? Tada toliau be abejo tikslas, svajonės, baisų, netiki, nesvarbu, turėti ir tada žiūrėti, kas lenda iš galvos ir tada patruputuką valyti save, dėka įvairių mokymų, mentorių, žmonių ir rink patirtį. Tai va tokie 4 žingsniai. Važiuojam toliau. Taip, Evgenijau, tai ką tu papasakojai čia, tai visi, kas nori, aš įdedu į komentarius nuorodą, galite tai rasti. Taip, mes gi čia pasiūlymą turim, taip. Taip, tą suvokimą, tą supratimą, būtent tą psichologiją, kas yra ta realybė, kaip jinai atrodo, visą tai galima rasti pirmose dviejose, kaip uždirbti daugiau kurso moduliuose, tai juos, jais ir pasidalinu. Ir paskui papasakosim dar ir pasiūlymą, tie, kas norės ir pabus iki galo. Eikim prie sekančio klausimo. Matau, Domas klausia tavęs, kaip efektyviai išnaudoti savo laiką.
Kaip jūs skirstote savo laiką, galbūt turite kokių patarimų? Nu, yra keletą lygių, sakykime taip. Tai yra pirmas dalykas. Ar mano pinigai, mes dabar kalbam apie uždarbį, ne, nu, aš laikausi temos. Ar mano pinigai aš uždirbu pats? Mano uždarbis priklauso nuo mano rankų. Nu, galvos, rankų, nesvarbu jo, bet nuo manęs. Nu, dainininkas, tai kiek aš dainuoju koncertų, tiek uždirbu. Tai yra viena. Jo? Einam toliau, kitas lygis. Ne, čia galima efektyvinti. Jo, tai nedaryti, nu, žinot, aparato dėsnis, 80%, 20%, 20% veiksmų atneš 80% pelno. Jo, reiškia, susirašyti, pažiūrėti toliau. Daryti atmetimą būdų, kas mažiausiai pelninga, kas neneša naudos. Ten ir taip toliau, reiškia, pas jūs plėsis automatiškai, ne, nes jūs negalite nieko nesisakę kažką gauti. Neįmanoma. Nenuėjus į tualetą, valgyti nesinorės. Nu, suprantat, ne? Jeigu savaitę neįti į tualetą, valgyti nesinorės. Nežinau iš tikrųjų, bet turbūt tai būtų. Tai turėl jūs kažką jo, atiduodat, paliekat, pašalintą iš gyvenimo ir kažkas ateina. Jeigu jūs norite kilti su uždarbiu, jūs turite darbinti kitus žmonės, tai yra išmok su jais dirbti. Tada ribų nėra. Nes pas jūs gali dirbti 10 tūkstančių žmonių, ne? Gali dar kažkur. Jeigu jūs dirbat pats vienas, jūs esat riboti. Ir turiu, tai tokie žaidimai su kaip čia man efektyvinti, kaip man čia per tas ten 16 valandų padaryti ten x10, gali būti nekaip, tai yra iliuzija. Tai yra nekaip. Suprantat? Kodėl su žmonėmis? Nes su žmonėmis sunku. Jie pasako vieną, daro kitą ir taip toliau, taip toliau. Ir mes sakom, aš geriau pats. Nu ir va čia yra tas lygis. Ar perisit jūs lygiai? Vat kaip uždirb daugiau, versus ABC yra temos. Kai viskas auga darbuotojas, ne, pato kaip kyla karjeros laiptis, paskui tam pavadovų, padalinių, direktorių, ne, paskui akcininkų, taip, taip toliau. Ir vat toks vat augimas. Viskas mokymosi sudėta nuo A iki Z. Taip, kad nereikėtų niekur daugiau klausinėti nieko. Nu, tik įskyrus gyvenimiškas situacijos, jos unikalis, bet jūsų struktūrą turit. Čia turit struktūrą. Matai, kaip aš atsakinėjau? Aš atsakinėjau sistemiškai. Yra lygis, yra perėjimas. Suvizduojat, kaip aš atsakinėjau? Kaip dažniausiai atsakys? O, yra 3 būdai, 6 laiptukai, kaip padaryti, 19 skrynių, čia mietai, čia yra, čia mąstymas dėl to nepasikeičia. Tai yra vergovė. Vergovė, kada sako tau, ką daryti. Mums visą gyvenimą visi sakė, ką daryti. Aš niekada nepasakysiu, ką daryti, bet pasakysiu, kaip mąstyti. Daug įdomiau. Ok, toliau. Nu, dar vieną klausimą, žinok, ir aš paliksiu tave. Pasiūlymą superinį. Tai aš paleidžiu pasiūlymo eilutę jau apačioj. Tiem, kas nori keisti mąstymą, netrukus atsiras ir nuorodos komentaruose. Jevgenijus jau visai tuo išeis, tai dar prašykit klausimus greitai, jeigu norite paklausti, užduoti. O aš tada užduodu dar vieną klausimą. Beje, klausė mūsų Sandra, ar galima su jumis turėti asmeninę konsultaciją. Tai nu, manau, kad tai įmanoma. Tai Facebook mano į čatą ir pažiūrėsim, kokia pas jūsų situacija. Nes labai retai taip duodu. Tai turi būti situacija tokia rimta ir jūs pasiryžusi rimtiem pokyčiam. Įsivaizduokit. Ne, ašgi negosiu, aš ne psichologas. Jūs man reikės pasakot. Pasakysit, ko jūs norite, aš pasakysiu, ką daryti ir turėsit padaryti. Ir bus rezultatas, kuris norite. Parašykit man asmeniškai arba į Facebooką mano asmeninį, jeigu turite. Važiuom toliau. Gerai, Evgenijau. Sekantis klausimas toksai yra. Kaip pinigų padaugėja, yra ir galimybė sutaupyti, tačiau nutinka vis kažkokie keisti dalykai, kad tenka juos išleisti. Neplanuoti automobilio remo, tai kelionės. Labai gerai. Kodėl? Mes kitėjom dabar, aš supratau klausimą, sorry, tiesiog, žinai, noriu suspausti laiką. 3 būdai, kurias kaip reikia elgti su pinigais. Čia yra pirmas. Visi pinigai, jo, pinigai, visas rautas pinigų ir taip toliau, ne? Žiūrėkit, pinigai neskirti mums asmeniškai. Jie skirti kažkam. Problema, jo, žmonių, kad jie galvoja, kad pinigus, kai uždirbo, ateina srautas, atlyginimas, dar kažkas, tai yra man, aš, man. Man, ką aš noriu, ne. Tai ačiū Dievui, kad tai dar sukurta, kad jeigu tu net savo negali kišenę įsidėti, o tu nupirksi ten geresnę mašiną, šalituvą naują, darysi remontą, ten kažkas kelionę, taip toliau. Bet yra įdomus toks dalykas, ne? Kažkas nemėgstų ziteriškai, bet čia net nu, ir miliardieriai taip šneka.
Ir todėl jūs matote milijardierius, kurie paprasti, neturi ten, su sena mašina važinėja, patys nieko neturi, gyvena nuomotam bute, bet milijardieriai. Jie suprato šitą va, dėsnį, kuris ne, nu, toks yra. Čia yra, žiūrėkit, čia yra tokia statistika, faktas, kuris niekas nežino, kaip paaiškinti. Pinigai duoti, juos perlisti per save, atiduoti kitiem. Jeigu mes to nedarom, vis tiek iš mūsų jie paims. Problemos, avarija, dar, nežinau, užlies būtą. Visi tai praėjo. Ir aš šitą nežinau, kaip įsiaiškinti, kokiam ten dievo melstis, tiesiog aš suprantu, kad viskas, aš viską reinvestuoju. O kiek savo pasilikti, iš karto klausimus, tai kiek galima savo pasilikti? Tai, nežinau, 10%. Nu, o kiek jums reikia? Ir aš paskui priejau, nu gal čia kada pasidalinsiu, gal priejau, kad valandą suvokimo tokia čia vaikščiau. Ir aš savo supratau, bet nežinau dar kaip paaiškinti, pabandžiau vienam žmogui paaiškinti, jis nesuprato. Kad yra noriu ir reikia. Vat pas mus jūs skambesys žinot iš kur. Oi, pagal poreikius reikia gyventi, ne? Ir yra noriu. Ir pasirodo, noriu ir reikia, vat tai yra ta problema, kurią mes sako, ašgi noriu. Ir jums pinigai neteina. Jums ateina, kiek jums reikia. O jūs negalite apgauti, kad man reikia Rolls Royce'o, man reikia malūnsparnio, neapgausit. Poreikis. O dabar sakys, tai kaip didinti poreikį? Kada mes patys augam? Mes patys plečiamės. Jo, mes tampam tokie, kad pas mus auga ir poreikiai. Paprasta, duosi pavyzdį, žiūrėkit, būna, gyvena kažkokie studentai, pora, susitokia, meilė, viskas okiai stengiasi, vos išgyvena, bet pradeda gyventi kartu, kažkas jo remontuojasi, kažkoks būtas ten statosi, darosi, hop, vaikas gimė, ir antras gimė, ir viskas spėja, ir pinigų užtenka, ir namus stato, gal, kur ta prasme? O ta mistika, ne? To, kad yra poreikis. Todėl, ko jūs daugiau poreikių sukursi, žiūrėkit, ne savo prisikaupti čiūžinį pinigų, o įdarbinti, pradėti projektų, kažką inicijuoti, ne, suprantat, ir tada ateina. Ir prisiminkit savo visokias gyvenimiškas situacijas, kada pas jūs, vat, kaip sakant, norų ateina ir galimybės, o taip sakykime, ne, bet čia poreikio ateina galimybės. Tai vat, pirma taisyklė, pinigai neskirti mums asmeniškai. Taip mes kažkiek pasiliekam, nu, būtas, namas, ten kažką, nu, viskas. Jeigu tik savo pasiimsit, bus problemų. Tai čia pirmas dalykas. Antras taisyklė pinigų, nes čia trys taisyklės. Antra, aš jau irgi pasakiau, per klausimus labai gerai klausimai buvo, kad yra rezultatus mūsų naudos pasauliui. Akivaizdu, ne? Bet čia reikia taip persismilti šitų dalykų. Suprantat, persimėt, tai yra mano nauda, nereikia gailėti save, nes dauguma, ką girdžiatis pasaulio, tai yra, mane moka padaraus atlyginimo ir taip bla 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 bla. Bet pasirodo, yra viskas paprasta, reiškia, aš turiu siekti ne daugiau pinigų, o daugiau pasaulio naudos atnešti, tai yra ir kokybiškai atlikti savo darbą, visą laiką įtobulinti, visą laiką įgerinti, didinti, plėsti, imti daugiau atsakomybių ir pinigai ateis. Paprasta taisyklė. Pinigų yra tiek, kokia tavo nauda pasaulyje. Jokios ezoterikos, tiesiog logika. Tiesiog logika. Ir trečia taisyklė, nu, pinigai tik energija. Jūs turi žiūrėti kaip energija. Nu, dabar, aišku, lengva žiūrėti, pinigų nėra, tai energija, telefonė ten kažkur, bet jinai yra tik energija. Ką reiškia, jeigu energija? Jo? Gi energija, ką reiškia energija? Žiūrėkit, aš paaiškinsiu, kas. Pinigai viską sustiprina. O kas gali sustiprinti? Nu, tik energija. Suprantat, ne? Nu, galingesnė mašina, greičiau važiuoja. Tai reiškia, todėl nėra blogų žmonių, gerų žmonių. Blogas žmogus buvo blogas, gavo pinigų, jo blogos savybės sustiprėjo. Suprantat? Geras žmogus, nu dabar jeigu geras žmogus, linksmas, malonus, nu jeigu jis gaus daug pinigų, kas bus? Jis sakys, aš visiems noriu ten padėti, aš noriu visiems padaryti gero. Blogas kažkoks, gopšus, primityvus, gaus, kas bus? Mes nesužinosim, ar turi pinigų. Jo? Jisai net nieko nedarys, dar pablogės, negerb žmonių, bus išdidus ir taip toliau. Turėl pinigai energija, kurie sustiprina mūsų savybės, bet mūsų ir privalumus, mūsų galimybės, mūsų projektus, mūsų svajonės, viską tai gali sukurti. Ir va šitas va, toks mąstymas, va, toks trys taisyklės, jūs leidžia žmogų psichologiškai tai apdoroti lengvai, priimti tai lengviau. Ne, negu kažkokios išorinės taisyklės, kažkokios pireginės nuostatas, ten atsakomybės. Tai yra, taip žiūrėti yra lengviau ir gyventi lengviau. Čia tokia, sakykime, psichologija. Tai va, tai nuo manęs tiek, Astijus.
viską papasakos. Norit viską išsamei nuo A iki Z, jums tada arba kaip uždirbti daugiau, yra įvadinis kursas. Mes padarėme tokį sutrumpintą, po to galėsit pratesti iki 3 mėnesių. Yra 3 mėnesių mokymai, ten sudėta viskas, galite pasiskaityti. Jeigu kažkas nori daugiau informacijos, galite parašyti noriu. Arba verslas ABC, bet čia ne tik apie verslą, o apie nuo A iki Z irgi taip pat paskaitykit. Man labai gerai, va čia tėmos, pažiūrėkite, kiek tėmų ir tokių mokymų nėra. Niekur nerasit. Čiupkit, yra nuolaida gera. Investuokite save, tai yra viena geriausių investicijų. Ačiū Astijau, ačiū draugai, jums visiems geros vakaro. Iki. Ačiū Evgenijau. Taigi, kaip Evgenijus ir sakė, investuokite į save. Šiandien daug pakalbėjom apie finansus, daugybė gerų jūsų klausimų. Rašykit į komentarus, jeigu norite, jeigu jums įdomu, mes su jumis susisieksime, papasakosime, patarsime, kuris iš šių kursų jums yra tinkamiausias ir naudingiausias. Nuolaida galioja iki sekmadienio vidurnakčio, nuo šiandien, tad nieko nelaukit, čiupkit. Pinigus reikia leisti, kaip sakė Vinius, ne, pro save. Praleiskit, investuokit, sukurkit kažką gražaus. Gero visiems vakaro ir pasimatysime kitose transliacijose. Te.